Tarkosia. Styginiai. Vėjas. Žodžiai. Matai ją. Sėdinčią prieš tave. Ji nedaug kalba. Bet ji išskirtinė. Ir tu nežinai kodėl. Bet trokšti. Pabučiuoti merginą. Taip. Tu nori jos. Pažiūrėk ją, žinai tai. Tikriausiai irgi nori tavęs. Naudoki žodžiais, paklausk jos. Nori pamėginti? Jei laikas teisingas, tuomet jis šį vakarą. Nagi, pabučiuok merginą. Atrodo, berniukas per daug drovus. Nepabučiuos merginos. Kaip liūdna, kaip gaila. Jis praleis merginą. Atsitrauk, snape, atsitrauk. Dabar tavo akimirka. Plūduriuojant mėlynoje lagūnoje. Berniuk, padaryk tai greitai. Nebus geresnio laiko. Ji nieko nesakys, nieko neištars, kol nepabučiuosi merginos. Pabučiuok merginą. Pabučiuok merginą. Nebijok. Nuotaika paruošta. Pabučiuok merginą. Pabučiuok. Nesustok dabar. Nemėgink nuslėpti. Kaip nori pabučiuoti merginą. Plūduriuok kartu ir klausykis dainos. Daina tau sako, pabučiuok merginą. Muzika groja, daryk, ką sako muzika. Turi pabučiuoti merginą. Turi pabučiuoti merginą. Kodėl tau nepabučiavus merginos? Nagi, pabučiuok. Pirmyn, pabučiuok merginą.